Sveiki visi, pakliuvę į Love Streams Running Eterį. Esame bėgimo ir triatlono klubas, o šios mūsų laidos yra skirtos tokiems kaip mes, gyvenantiems sportu, besidomintiems sveikata, mityba, treniruočių metodikomis ir panašiais reikalais. Čia daliname savo žiniomis, treniruočių ištraukomis, kalbiname sportininkus, trenerius, mokslininkus ir kitus įdomius sporto pasaulio žmonės. Kviečiame sportuoti, nuotykiauti ir pažinti kartu. Love Streams Running. Sveiki visi. Šiandieną grįžtam į audioteką studiją su Jonu. Kur čia jau aš seniai nebuvau, iš tikrųjų pasilgau. Jau ir aš senokai buvau, pasinis epizodas buvo per kompiuterio kamerą, tai labai smagu čia sugrįžti iš karto padėka audiotekai. Kiekvieną kartą dėkojam už tai, kad turim galimybę, norėčiau sakyti, gražiai atrodyti, bet bent jau tiesiog atrodyti. Bent jau šiltai prisiglausti ir gerą garsą transliuoti ir vaizdą. Jo, ir gerai girdėti, tai kaip visą laiką kvietimas ir jums išbandyti, jeigu nesat to padarę, audiotekos platformą, audiotekos puslapį, tai ten galite klausyti lietuviškai išverstų ir lietuviškų audio knygų. Tai labai patogus tiesiog būdas. Galit ir bėgti, ir protingėti vienu metu, kas yra tiesiog, ar gali būti geriau. Tai tikrai, tikrai kviečiam dar kartą tenai sušokti ir pasibandyti šitą atrakciją ir edukacinį būdą. Ir kitas dar dalykas, ką tikrai norim paminėti, tai jeigu jums patinka tai, ką mes darom, tai kviečiam tapti mūsų prenumeratoriais Contribee platformoje. Tenais šiek tiek anksčiau išleidžiam mūsų filmuojamus epizodus ir kai surinksim daugiau prenumeratorių, darysime Q&A sesijas su Love Streams Running treneriais ir taip pat turėsit galimybę užduoti klausimus būsimiems laidų pašnekovams. Jūs pirmie sužinosit apie juos, kas jie tokie yra ir galimai ištransliuosim jūsų klausimą vienam iš jų. Tai kviečiam dar kartą tapti prenumeratoriais, jeigu dar to nesat padarę. O šiandien susėdom su Jonu pašnekėti labai pikantišką ir įdomią temą. Daug paskutinių metų. Nieko jinai nepikantiška, čia yra tiesiog absoliučiai geekiška tema, įdomi tik tai kokiem 5 žmonėm. Pažiūrėsim pagal perklausas, bet jo paskutiniu metu ypač labai dažnai linksniuojamas žodžių junginys yra karboniniai batai. Tai truputį gal įvesiu į kontekstą ir prieš turės papasakosiu, kodėl apskritai nusprendėm šitą epizodą padaryti ir apie ką čia eina kalba. Tai visas šitas bumas prasidėjo 2016 metais, kai Nike sugalvojo parodyti, kad žmogus yra neturinti ribų būtybė ir viena iš tų ribų bėgimo pasaulyje, tai yra maratonas, nubėgamas per 2 valandas, niekas iki to laiko dar nebuvo to padaręs ir kai kurie kalbėjo, kad tai yra fiziškai neįmanoma, kaip ir su mylios 4 minučių riba, tačiau Nike nusprendė, kad tai tikrai yra įmanoma ir kad jie tą padarys ir buvo suorganizuotos 3 žmonių varžybos, sakykim taip, Italijoje, Monzos Formulės 1 trasoj, kur oficialus rekordas nebūtų bet kokiu atveju užskaitomas, nes tie vadinami peiseriai arba zuikiai, jie keitėsi vienas po kito, ko šiaip negalima daryti, geliukai, gėrimai buvo padodami nuo dviračio bėgikams ir buvo introdukuotas visiškai naujas konceptas, naujas dalykas, kuris daugiausiai dėmesio susilaukė, tai buvo karboniniai bėgimo bateliai. Taip. Tuo metu niekas jų nebuvo praktiškai išbandęs, tik tai va, to Breaking 2 projekto dalyviai, tačiau po to projekto masiškai, iš pradžių ne masiškai, tik tai tam tikriems elitiniams įveikimams buvo tie batai prieinami, bet dabar jau 2023 metais jie jau yra masiškai prieinami publikai ir visi su jais bėgioja visur ir visaip. Tai norėjom va, šito epizodo metu tiesiog papasakoti, kuo skiriasi karboniniai bėgimo bateliai nuo kasdienių bėgimo batų, kada juos geriausia naudoti, kada jų geriausia nenaudoti, kokios iš tikrųjų naudos jų yra ir galbūt nenaudos tam tikrais atvejais. Jo, įdomu iš tikrųjų, šita tema labai įdomi dėl to, kad turbūt bet kuris bėgikas, kuris dabar nesvarbu ar labai pradedantysis ar jau labai patyręs besiruošdamas maratonui ar kažkokiam ypač ilgesnėm varžybom, tikrai susiduria su to klausimu net ne ar rinktis karboninius batelius, bet kokius ir ten tikrai
Kartu labai įdomus dar yra kitas dalykas, kad mes kaip tokie vis tiek mokslo ir mokslinių tyrimų visose sporto reikaluose šalininkai, tai čia labai tokia tema, kuri gerokai vėluoja ir viena vertus dėl to, kad tai nu, apskritai naujas dalykas ir mokslas taip greit nespėja visų dalykų ištirnėti. Kitas dalykas, kad čia labai daug yra to black box juodosios dėžės komercinės elementų, nes labai daug dalykų yra komercinės paslaptis, kur kompanijos slepia, ką tiksliai daro, nieks gerai nesupranta. Tyrimai kartais būna užsakomi. Aišku, dar čia kai visas nesenas dalykas ir COVID-as apskritai visus tyrimus porai ir keletai metų buvo sustabdęs, tai dar ir dėl to atsirado toks legas, tai mes toks jausmas dabar va, tyrimus peržvelgus, kad viskas dar tik tai vejasi praktiką, o praktika panašu, kad gerokai toliau priekyje. Ir tikrai, kaip ir Arnas vat, pakalbėjo apie tą Monzos iššūkį ir tuos pristatymą batų ir to Liudo Kipčiogės visą asmenybę ir tą legendinį 2 valandų barjerą, kurį galiausiai pavyko peržengti, tai čia toksai, turbūt toksai kaip retas, kaip reta didžiulis paradigminis lūžis iš vis sporto pasaulyje bėgimo, todėl kad iki to viskas atrodė visiškai atvirkščiai, buvo manoma, kad kuo mažesnis batas, kuo lengvesnis, kuo plokštesniu, kuo plonesniu padu, tuo jisai bus geresnis ir Nike'as taip per dieną, metaforiškai per dieną viską paėmė ir visiškai apvertė. Tai labai įdomu ir jo, vertai tai pasigilinti, nes tikrai yra kur pasimesti. Jo, aš dar iš tikrųjų supratau, kad aš taip labai abstrakčiai papasakau tą istoriją, nes aš ją žinau iki kaulo juodimo, bet jo, tai tais 2017 metais, kai buvo pirmasis Breaking 2 projektas, iš tikrųjų Eliudui Kipčiogiai nepavyko išbėgti iš 2 valandų, jis prabėgo per 2 valandas ir 25 sekundės. Taip. Bet 2019 metais buvo pakartotas šitas projektas, jau su naujesne, tai Monzoje buvo 2017 tas Nike Vaporfly 4% batelis, tas pirmas toksai prototipinis batas. 2019 metais jau, jau geriau visiems žinomas Nike Next Percent batelis ir tenais Kipčiogė subėgo vienoje per valandą 59 ir 40 sekundžių, tai permušė tą barjerą ir jo perrašė tiesiog visą istoriją. Tai dar, dar šiek tiek daugiau. Ir nepakenkė turbūt Nike pardavimams šitų karbonių batų. Šitą statistiką galėjom dar įsitraukti, pasižiūrėti, kaip atrodo visas. Bet jo, tikrai šovė į viršų tas at, karbonių batelių suvartojimas, sakykime, masiniai publikoje. Tai pažiūrėsim, ar jisai turi pagrindų viskam. Jo, tai gal aš sakyčiau, gal ir šokam prie reikalo mėsos ir panalizuojam ir mokslą ir praktiką šito karboninio bato perversmo ir kas čia iš tikro yra svarbu, kas mažiau svarbu turbūt nuo to vertėtų ir pradėti ir kad gal apskritai supažinint su ta pačia pado ir bato technologija ir ką čia reiktų atkreipdėmėsi. Ok, tai gal labai trumpai aš tiesiog irgi tai pasakysiu, kuo karboniniai bateliai skiriasi, va dabar, nu, kokie, kaip juos atskirti tiesiog nuo tų paprastų kasdienių bėgimo batelių ir tada galėsim nuo pado technologijos ir nuo tos istorijos ir atsimušti iš tikrųjų. Tai atsinešiau 2 batus. Vienas yra paprastas kasdienis bėgimo batelis, brandų modelių neminėsim, bet pirmas ir pastebimiausias ir paprasčiausias patikrinti dalykas, tai yra bato standumas. Tai šitą batą, jeigu aš galiu tiesiog visiškai be pastangų sulenkti per padą, paėmęs karbonį jau batelį, nu, čia jau reikia būti gerų vyrų, kad arba negailėti savo eurų, kad bandytum jį sulenkti per šitą vietą, tai akivaizdus tiesiog skirtumas yra tas standumas pado. Tai čia šitas savybė atsiranda dėka karbonės plokštelės, kurios čia nesimato, bet jinai yra viduje, įdiegta tiesiog tarp tos vat, pado medžiagos. Ir pado medžiaga ir yra tas kitas dalykas, kuris sukėlė perversmą, kuris buvo labai pakeistas. Tai čia nais vat, ir šiek tiek įsigilinsim praktiškai iš karto. Tai ta guma, ta peba guma, skirtingose gamintojose ir net skirtingose modeliuose jinai yra naudojama skirtinga, bet jos iš esmės esmė yra, kad jinai yra kur kas minkštesnė, bet tuo pačiu sprangesnė ar energiją gražinanti, daugiau energijos gražinanti medžiaga, tai va čia va labai labai didelis irgi
didelį efektą tiesiog turintis dalykas. O trečias skirtumas, jisai gal netoksai akivaizdus ir dabartiniuose bėgimo bateliuose, jau kai kuriuose ir kasdieniuose tas yra naudojama, tai yra išlengvintas batviršis, tai tiesiog bandoma sumažinti kuo labiau tą batelio svorį. Tai palimsim kiekvieną iš šitų trijų detalių atskirai ir papasakosim šiek tiek, kaip kiekviena iš jų veikia ar neveikia. Ir pasižiūrėsim, ar po šito epizodo, kaip tiksliau naudosit karboninius batus. Man tai gal... linksma ir šypsausi prisiminęs, kai tu parodėjai šitą testą pado lenkimo, nes aš atsimenu, kai pradėjau bėgioti ir gilintis šitos dalykus prieš 10 metų kokių, tai būdavo ten bandydom ir lenkt, ir sukt batą, ir būdavo kuo jisai paslankesnis, ir kuo lūždavo visose vietose tolygiai, o ne kažkokioje vienoje, tuo sakydom, kad jis yra geresnis. Dabar, jeigu jis kažkur lūžta, jau yra labai negerai. Jo. Tai lygiai tas pats testas, bet labai labai pasikeitė interpretacija. Ir iš tikro, linksmo prisiminus, kiek nu, tuo metu mes iš tikro nežinojom ir tai parodo, kiek mes turbūt ir dabar nežinom, bet jo, ta evoliucija pado turbūt čia ir yra esminė. Ir labai įdomu šiek tiek buvo ruošinti šitai laidai, pasigilinti apskritai visą evoliuciją ir istoriją pado medžiagų. Tai iš esmės ten trys tokie pagrindiniai lūžiai buvo. Pirmas 1975 Bruksai iš tikro buvo pirmieji, kurie Eva tą plastiką suvertė, sugebėjo paversti putom, iš kurių ir padarė tą Eva pado medžiagą, kuri tuo metu buvo visiškas perversmas. Ir tiesą sakant, iki pat 2010-2012 tai ir buvo dominuojanti medžiaga, kuri jau turėjo žymiai geresnės tas elastingumo savybės, buvo pakankamai lengva, tvari ir turėjo tokias ir komerciškai, ir funkciškai tiesiog tobulas savybės. Ir tada labai įdomi istorija, kad apie 2010 pradžią Puma ir Adidas įmonės, kurios brolių amžinų priešų yra įsteigtos, iš tikro susipjovė dėl naujos technologijos. Vienas fabrikas, kuris pradėjo gamintą Boost medžiagą, kuri tapo galiausiai pas Adidas Boosto, pas Puma Energy. Ja. Tai čia yra ta pati firma, kuria iš pradžių Puma pradėjo vystyti tą technologiją, bet vidury viso proceso Adidasas sugebėjo perimti tą fabriką su visą tą technologiją, kas po to vyksta didžiuliais teisminiais procesais, bet čia jau toks nuokrypis istorinis, bet kas įdomu. Bet nuo to laiko apie Pumą nežinom nebeik nieko. Jo, tai jie buvo net vienu metu iš vis metę, net nebegamino bėgimo kėdų, bet dabar jau grįžo į tą rinką. Tai labai sėkmingai grįžta. Jo, sėkmingai grįžta, bet nu, įdomu, kad čia tokia amžina priešų nemezis tokia kova ir kad tuo metu Adidasas tikrai laimėjo tą kovą, tiksliau tą mūšį. Ir jie tą Boost medžiagą, kurią ir tu turbūt puikiai prisimeni. Turiu namie. Taip, kur jinai pasižymi tokiais burbuliukais, būtent jie sugebėjo padaryti. Jinai turėjo tuo metu berods vieną procentą bėgimo ekonomijos pagerinimo, kas nu, buvo vis tiek ženklų, nors jis buvo sunkesnė, bet kur kas daugiau energijos gražinanti negu Eva. Tai toksai va, buvo trumpas Adidas laimėjimas ir jeigu kas prisimena to laiko maratonus, tai iš tikro Adidas dominavo, būdo jeigu Berlyno maratonas ir Haile Gebrselassie, ar ten Kimeto, visi buvo Adidas apsirengę ir Adidas kedais. Taip. Bet vat, kaip ir tu papasakai, kažkur nuo 16, 17, 18 Nike'as, kai atėjo su nauja medžiaga ir tai yra visiškai perversmas, tas būtent iš pado medžiagos kilo, tai yra PEBA, PEBA yra ta pati technologija, PEBAX jau yra tas patentuotas padas, tai yra prancūzų kapitalų įmonės pagaminta tokia technologija. Ir palyginus ir su Eva, ir su Boostu, jinai yra absoliučiai kito lygio visais parametrais. Ir ten netgi tie jau rimti inžinieriai, biomechanikai, kurie gilinasi iš tos dalykus, tai sako, tai arčiausia nemokamos energijos, kiek galima priartėti, nes palyginimui yra skaičiai tokie, kad kaip paprastai, kai potencinė energija, kai mes
taip sakant, trenkiam batą bėgdami žemę, padą mes suspaudžiam ir tada potencinė energija žingsnio jau atsispirimo metu virsta kinetinė energija, kuri mus šauna kaip, kaip spiruoklė į priekį ir viršų. Tai dalis ta pado medžiaga, dalį energijos gražina kaip kinetinė energija, dalį spinduliuoja kaip šilumą. Tai Eva, toj pade tai yra maždaug 50-50. 50 maždaug gražinama kaip energija, 50 yra spinduliuojama. Tuo tarpu peba yra apie 80-20. Tai reiškia 80% energijos yra gražinama ir tik 20 spinduliuojama. Tai yra, kai kur net iš tikrųjų teigiama, kad iki 87% gali. Tai, tai jo, įsivaizduojat, nu, ką reiškia tokie didžiuliai, didžiuliai pokyčiai per, ir kurie atėjo taip labai staiga, kai sugebėjo tą peba pagaminti kaip padą. Ir dar prie to jinai dar yra ir lengvesnė, ir energetiškai pranašesnė. Tai turbūt čia vat Naikas ir galiausiai Puma ir Adidasas pešėsi, o Naikas galiausiai atėjo ir nunešė visus. Ir iki šiol, kaip ir galėsim po to aptart naujus tyrimus, iki šiol niekas nelabai net ir priartėjo prie šitų. Prie šitų technologijų tokių pranašumų. Jo, ir įdomu tai, kad, pavyzdžiui, tas pats Adidas būsto technologiją, jie anksčiau pagrindę naudojo visuose savo batuose ir tai reklamavo tai kaip greičiausia, daugiausiai energijos gražinantį dalyką, produktą. Dabar jau savo greitbačiuose irgi keičia technologiją, naudoja Lightstrike Pro, jau būsto greičiausiuose batuose arba nėra iš viso, arba jo yra minimaliai, tai. Ir jisai paliktas irgi tik tai jau kasdienėse bėgimo bateliuose, daugiau dėl savo minkštumo savybių, ne dėl greičio. Taip, nu ir turbūt reikia paminėti kitą dalyką, kas, nes čia jau vien mes kaip ir kalbam visą laiką sakydami karboniniai batai, nors ką tik aš ir pats pasakojimas istoriją jau užsiminiau apie tai, kad čia ne karbonas, o peba medžiaga yra tas magiškasis ingredientas arba jų miksas iš tikro, bet peba vis dėlto yra svarbiau, bet paradoksas, kad dauguma tokio populiarioji nuomoniai, kaip ir dominuoja tas karbono kažkoks įsivaizdavimas, matyt, mes įsivaizduojam karbonius dviračius, karbonius protezus, kur ten, žinai, paralimpiečiai žymiai didesnius greičius išgauna ir kažkaip manom, kad čia ta magija technologinė, bet yra visiškai ne taip, karbonas pats savaime yra visiškai nelastingas, tai yra kieta medžiaga, kuri nesukuria jokios kinetinės energijos. Jos funkcija visai kita, jos funkcija yra daugiau, ir tai irgi yra įdomu, nes net ir mokslininkų komentarus, kurie jau tyrė, net ir tuos, kurie pirminėse studijose dalyvavo ir dirbo su Naiku, tai yra ant tiek užslaptinta informacija, ką iš tikro tas karbonas daro, kad mokslininkai turi spėlioti ir daryti tyrimus ir bandyti visaip tą karboną pažeisti šimt ir taip toliau, kad maždaug įsiaiškint, ką jis daro, bet viena, ką žinom tvirtai, tai kad jisai neduoda jokio energetinio pranašumo. Jo funkcija yra arba viena hipotezė, kad paskirstyti šiek tiek tą gumos, tiesiog gumos elastingumą paskirstyti kitaip, sutvirtinti tą pačią gumą, o kitas, kas pagal tyrimus labiausiai tikėtina, kad tai yra tiesiog tam tikras biomechaninis pranašumas, kurį vat, galėsim įdėti netgi nuotrauką iš vieno straipsnio labai gerai palistruojančią, nes ta pati karboninė plokštelė reikia, kad ją suprasti, jos funkciją reikia matyti, kaip jinai padaryta. Tai jinai iš tikro ties pirštų ir padikaulių sąnarių, jinai yra išgaupta. Šiaip pakankamai gerai, net tiesiog batą padėjus, va tas matosi. Aha, šito bato puikiai matosi. Tiesiai eina iki realiai padikaulių ir tada toks yra užlinkimas, tai plokštelė viduje, jinai lygiai taip pat ir atrodo, jinai užverčia tiesiog pirštus į viršų. Taip. Ir tai yra būtent tas momentas, kai mes jau vėlyvoje atsispirimo fazėj, mes turim spausti pirštus žemyn, kad nes tada visa judesio ašis yra maždaug ties tų pirštų ir padikaulių sąnarių, kad mes tą vietą stabilizuotume, turim labai smarkiai spausti pirštais.
tie raumenys yra ir raumenys ir plantarinė fasė nėra pats stipriausias, nėra patys stipriausi raumenys, tai yra mažiukai raumenys ir jie turi tuo metu didžiulį, didžiulį darbą atlikti, tai ta plokštelė juos tiesiog sustiprina, nes jis sukietina tą va, esminę grandį ir dėl to mes galim atlikti ilgesnį žingsnį ir jis mums mažiau kaštuoja, kitaip tariant. Tai, tai va čia pagrindinė tos karbonės plokštelės rolė, kuri irgi duoda nu, naudą bėgimo ekonomijai, bet pagal visokius tyrimus, tai iki 1% izoliuota plokštelė. Bet įdomiausia būtent tai yra ta magija, kada peba susitinka su karbonu ir čia yra tas inžinerinis stebuklas, kurį Nike inžinieriai padarė, kad, kad kai jos yra sudedamos į vieną, tada gaunam tą 4 arba net kartais daugiau procentų pranašumą. Jo, tai va čia vat irgi dar norėjau paminėti tokį dalyką, kad ir tas pirminis Nike batelis, Nike Vaporfly 4%, tai tie 4% ne iš piršto laužti, ne iš didžiojo kojos piršto laužti. Kas norės, tas supras. Ir tie 4% iš tikrųjų ir simbolizuoja 4% bėgimo ekonomiškumo pagerėjimą, nes pagal jų tyrimus pirminius, pagal Nike užsakytus tyrimus pirminius, tas batelis turėtų pagerinti bėgimo ekonomiškumą nuo ten 2,7 iki 4,2%, jeigu neklystų. Tas buvo matuojama su elitiniais bėgikais, kurie maratoną bėga 2,55 minučių kilometrų peisu. Ir iš to vat ir kilo tas pavadinimas, paskui, kai jau jie išleido Nike Next Percent, nebeapsiribuoja ties kažkokiu skaičiu, kad tai ar 4 ar 5 procentai, tai jau kažkiek procentų pagerinti savo bėgimo ekonomiškumą batelis. Bet jo, vat kaip Jonas paminėjo, pati karboninė plokštelė ir vat kaip irgi sakėm, kad žmonės eina pirkti karboninių bėgimo batelių, o ne peba medžiagą turinčių bėgimo taip. Batelių ar greitbačių tų pačių, nežinau, man visai kažkaip limpa tas greitbačius arba angliškai super shoes labai geras yra tiesiog pavadinimas. Tai iš tų 4, net ir iš tų 4% daugumoje studijų vat ir parodoma, kad karboninės plokštelės efektas tikriausiai yra tik tai apie 1%. Ar gumos pačios efektyvumas yra 3%, tikriausiai irgi ne, bet va ta magija kažkokia va sujungta abiejų šitų dalykų sudaro tą potencialiai 4% ar daugiau ekonomiškumo pagerėjimą. Kas iš tikro labai sunku nustatyti, todėl kad yra bandyta visaip ten uždėti tą plokštelę ant viršaus, ten po apačią visai pražė izoliuoti tuos parametrus, bet iš tikro tą galėtų turbūt padaryti tik tai Nike'as, nes tik jie gali nepažįsdami to bato pagaminti jį be plokštelės ir su plokštelė, nu aišku, jie tą ir yra padarę, bet iš tikro labai sunku įvertinti tų izoliuotų komponentų poveikį. Jo, ir čia irgi labai įdomus dalykas, kad net ir anksčiau dar prieš šitų superbatų era buvo bandoma karboninę plokštelę dėti ant pado medžiagos ir jokio efekto nebuvo išgauta, bet va čia va, yra tas to svarba ir yra, kad karbonio plokštelė yra viduryje kažkur tarp kelių sluoksnių pado medžiagos ir tai kažkaip tiesiog suveikia jo. Geriau ir efektyviau negu vienas, tiesiog. Vienas įdomus tyrimas, kurį va, aš analizavau besiruošdamas šiai laidelį, tai yra tokio Wouterhoek kamer tyrimas, tai yra mokslininkas, kuris dalyvavo ir tam pirmajam iš pradžių Nike užsakytam tyrime, kuris suformavo tą 4% visą idėją, bet po to tas mokslininkas jau dirba individualiai ir jisai aiškinosi vat, būtent, ką tas karbonas daro ir lygino karboninius Nike'us ir tą patį Nike'ą tiesiog supjaustė padą ir plokštelę padarė priekį, galėsim irgi dėti nuotraukais, tai padarė keres įpėvas, kur jinai buvo pažįsta, bet kartu su pačiu padu. Ir tada žiūrėjo, kas atsitiks energetiškai ir kas atsitiks biomechaniškai bėgikam. Tai iš tikro tas sumažėjimas energetinis nebuvo statistiškai reikšmingas, net ir su pažįsta plokštele, kas yra svarbu, nes irgi dažnai tarp bėgikų yra toks bėgikų radio baime tokia, kad ta plokštelė labai greitai lūžta ir tada batas visiškai nebenaudingas. Nu, turbūt esi tą girdėjęs. Tai šitą kaip ir jis paneigė, bet vat kas būtent įdomu, tai patvirtina tą karbonės plokštelės funkcija, apie kurią kalbėjau, kad kas atsitiko, tai kad padidėjo pirštų lenkimo laipsnis
ir padidėjo jo greitis, tai kad mes vis dėl to tada priversti kur kas daugiau lenkti savo kojo pirštus ir, ir tam sugaištam laiką ir tą prarandam tokį kietumą. Tai vat pado, vidinių pado raumenų darbą panašu, kad ta plokštelė gerokai perima ir gerokai sustiprina. Tiksliau, sustiprina tą darbą, bet pačius raumenis tikėtina, kad susilpnina, taip, bet čia jau kita tema. Tai čia toks ekskursas apie tai, ką ta karbonė plokštelė daro. Aišku, tas tyrėjas, Wouter Hockhammer, jisai, nu čia labai didelė diskusija, kaip jis tą plokštelę supjaustė, nes jisai pjovė tik tai priekinę dalį, tikėtina, kad ją pjovus visą arba ten pjovus kitom dalim, galbūtume kitus dalykus pamatę. Tai čia tik tai parodo, kaip sunku net ir mokslininkam turintiam tuos batus ten viską įsiaiškinti detaliai. Jo. Bet tikėkime, kad vat, mes irgi ieškojom su Jonu iš tikrųjų studijų paaiškinančių tą patį ilgamžiškumą batų ir dar tiesiog nėra tam tikrų dalykų padaryta, nėra ištirta, nes jo pakankamai naujas, nauja inovacija yra šitie bateliai, tai tikrai su laiku viskas atsiras, bet nu dabar... Jo, čia tai tiesa, mes su Arnu net kilnojom antakius ir tikrai stebėjomės, nes vėlgi bėgikų radija sako, kad ir tai neįtikėtina, nes aš šventai tuo tikėjau, kaip žinai, kaip dažnai būna nieko netikrini ir tiesiog išgirsti per radiją ir pagalvoju, kad tiesa, tai buvo kalbos, kad tai yra, kad vienas kilometras su Nike Vaporfly kainuoja 1 eurą, ne? Taip, nes... Ir kad jo, nes patys Nike gamintojai, tarkim, ir kitų brandų gamintojai nurodo daugmaž rekomenduojamą bėgimo batelių kilometražą ir, tarkim, jeigu kasdieniuose bėgimo bateliuose dauguma taip nurodo 600, 800 arba 800 tūkstančio kilometrų rėžį su tais super bateliais ir Bruksai labai atsimenu, man atrodo, gal net vieni iš pirmųjų taip drastiškai parašė, kad iki 200 mylių berods. Su Hyperion. Tai. Bet ten yra kita situacija, nes ten iš tikro aš tą istoriją irgi girdėjau, ten su Bruksais tas padas, ten jie naudoja kažkokią labai technologiją, kur ten iš tikro jis labai greit susidėvėdavo. Taip. Su Nike'ais čia mes visai to nežinom iš tikro. Jo, bet ir... Bruksas jie taip parodė, kad jų bėgimo batelis tarnavo tik 320 km. Ir nuo to vat, gal ir kilo paskui visi, kad taip nu, rekomenduojama varžybinio batelio kilometražas yra 400-300 km ir paskui jau dingsta tas greitbačio efektas. Nors mokslinių tyrimų mes neturim absoliučiai jokių, nu, arba aš jau kažką labai pražiūrėjau, bet ir visokias sisteminės apžvalgas skaičiau ir individualius straipsnius žiūrėjau, visiškai niekur neradau. Nu, suprantama, nes viena vertus tokį tyrimą kaip mokslinį tyrimą padaryti apskritai labai sunku būtų, nes tu turėtum testuoti ten 1000 km tą susidėvėjimo batelio, bet tada bet kokio bėgiko, bet tie fiziologiniai faktoriai per tą laiką pasikeistų. Tai čia labai sunku įvertinti, tai reikėtų vadinas daryti kažkokius tiesiog mechaninius testus, per kiek susidėvi tas padas, bet ir žiūrėti, per kiek tiesiog mechaniškai susidėvi tą peba medžiaga ir karbonas, kada ten jau pranda savybės, bet to niekur neradau. Supaprastinau, ką tik savo mintys iš tą dalyką, subėgioji 1000 km su nekstais, nusipirki naują porą ir tada lyginį. Fiziologiškai nieks nepasikeičia. Tai nu raginam, ką nors pabandyti šitą tyrimą pasidaryti. Tai šitą Arno PhD projektas, jeigu universitetai klauso, tai gali. Bet šiaip jo, gera mintis ir šitą ir reikėtų tą padaryti. Tai va dabar, kai tu pasakėjai, tas tyrimas jau yra galimas, bet šiuo metu nepadarytas, tai nežinom. Tai išvada tokia, kad tiesiog nepasitikėkit šiuo metu dar aklai bėgikų radijų ir mes nežinom, kiek jie. Iš mano patirties, tai tikrai ilgiau negu 3 ar 400 km jo. Pagal jausmą. Bet taip, jo, apie bėgikų radiją kalbant ir, pavyzdžiui, aš asmeniškai, jeigu jau būčiau subėgiojęs savo greitbačius kokius 3-400 km, aš tikriausiai varžybom ieškočiau naujo bato. Avdruk, nu, dėl viso pikto tiesiog, nes, nu, nežinai, ir tu, kadangi eini į varžybas ir ieškai to jau aukščiausios tos pavaros, kiekvieno niuanso, kuris tau gali padėti, tai va šitoj vietai nesinori rizikuoti, nes, nu, jeigu kas, o gal, nu, tikrai tas efektas iš tikrųjų. Tai va tai, ką tu sakai, aš manau dabar Nike marketingistai seilėjasi trina rankom ir būtent, man atrodo, tokia žinutė ir buvo paskleista, nes tas... Tar kitko, aš pasakysiu, ne Nike, o tai va, gerai, kad tu duodi šiek tiek atsvarą mano akivaizdžiam šališkumui. Taip.
Tai va, tai pašnekėjom apie šitos dalykus, gal vertėtų dabar pakalbėti apie kelis tokius svarbius tyrimus, galvojant ir renkantis bėgimo batelius, nes tikrai labai įdomių yra studijų ir įdomių klausimų, kurie kyla. Tai vienas turbūt akivaizdus klausimas, ar visi karboniniai bateliai yra vienodai geri. Tai čia mes vat, su Arnu irgi ruošdamiesi laidai analizavom tokio Dustin Joubert studiją, kuri Osino universiteto nepriklausomai finansuota, nu, universiteto finansuota studija, ištyrė, aš šiek tiek padetalizuosiu, dabar ištyrė 12 bėgikų, tai yra nedidelė imtis, bet dėja, kai tenka daug batų porų testuoti, tai jeigu turėtume dar didelį imti tyrimas, tikėtina labai brangus būtų. Tai 12 bėgikų vyrų, kurie bėgo kažkur nuo 15-30 iki 16-35 km, nu jų asmeniai laikai tokie. Tai grubiai 3.06-3.20 tam tarpe. Jo, tai labai faina tokia grupė, kur yra tiesiog stiprus mėgėjai, bet tokių tikrai turim ir aplinkui nemažai. Ir... Lietuvos subelitas, sakykime. Jo, Lietuvos elitas. Tai subelitas. Subelitas, taip. Ir tyrime, tai buvo toks pirmas tyrimas, kur ištyrė berods 7 tuo metu, tai čia 2002 metų studija, tai visai neseniai, bet aišku, jau po to atsirado daug visokių naujų modelių batų, bet tuo metu tai ištyrė pagrindinius žaidėjus rinkoje. Tai yra Alpha Fly, Vaporfly, Carbon X, Hokos, tada neprisimenu, koks ten New Balance batas buvo, gal tu prisiminsi. UCL RC Lit, man atrodo. Ir ASICS Metaspeed ir dar ten, taip, dar ten kažkokių porą, aš sakau, visų tikrai neatsimenu. Ir buvo pažiūrėta, visi bėgikai bėgo 16 km/h greičiu, tai apie 3,5 čia yra peisų, po 5 minutės su kiekvienu to batu, iš pradžių jie buvo 2 raundai daromi, vieną kartą prabėgo su visais eilės tvarka, kitą kartą atvirkštinė eilės tvarka prabėgo ir buvo žiūrima suminę tų abiejų bėgimo ekonomiją kiekvienam bėgikui. Ir kokie batai, lyginta, kokie batai tiesiog buvo pranašiausi. Tai kas yra tikrai svarbu ir esminė šito studijai dalykas, kad kaip ir daug jau nepriklausomų studijų patvirtino tą pirminę Nike tokią komercinę idėją, kad Nike Alpha Fly ir Vapor Fly tikrai nunešė visus ir ženkliai statistiškai reikšmingai buvo geresnė. Ten nepasiekė vidurkiai 4%, bet ten arti 3% kažkas tokio. Bet labai variabilu, kai kuriem netgi ten virš 4. Ir vienintelis batas, kuris priartėjo ir labai arba nedaug atsiliko, arba, nu, sakykime, to pačio lygio, tai buvo būtent to mėgstamieji ASICS Metaspeed, kurie beje irgi iki galo nežinoma, koks ten pado tas, kokia to pado sudėtis, bet kiek aš domėjausi, vat, kas jau ten iš mokslininkų pusės, kas gilinos, tai įtarė, kad tiesiog ta pati peba, jie ten tik tai kitaip kažkaip jie... Tai pavadinimas Flight Foam Turbo, taip. Bet ir jo, ir šiaip iš jausmo tikrai panašu ir galiu dar pasakyti, kad 2024 metais ASICS'ai planuoja naujesnę šito bato versiją išleisti ir esu girdėjęs iš ASICS'o sportininkų, kad sakė, jie prieš tai bėgios Next'ais, tai kad artimiausias jausmas Next'am buvo, matai, palyginant batą su batu, tai tikiu, kad jie dar net ir pastepopins patobulės šitoje vietoje. Tai va, Arnas, matau, ASICS glosto ir gyrė, bet kaip ir tyrimas tikrai parodė, kad tikrai... Tai yra pagrindo tada. Yra pagrindo, taip. Ir kas įdomu, kad visi kiti batai visiškai atsiliko ir vat, ką ir kalbėjom, kad tie batai, kurie neturi pebaks, kaip, pavyzdžiui, Carbonix'ai, jie neturėjo jokio pranašumo, kurie yra EVA batai su karbonu, jie neturi jokio pranašumo. Tai vėl tik patvirtina tą idėją, kad pats karbonas nėra tas magiškas ingredientas ir šiuo metu turbūt renkantis tuos, kaip tu sakai, greitbačius arba superbatus arba kaip nors, jeigu turbūt pirmiausia reikia žiūrėti, ar tai peba medžiaga šiuo metu, tai svarbiausia. Iš tos studijos kitas dalykas, kas buvo įdomu, kad
kad labiausiai, nes buvo labai variabilų ir ne visi iš tikro, apie tai dar pakalbėsim, dar kitą studiją aptarnami, kad ne visi bėgikai vienodai gavo vienodą naudą iš tų net ir pačių geriausių bėgimo batų ir kai kurių bėgimo ekonomija netgi šiek tiek buvo prastesnė, bet panašu iš to tyrimo, kad didžiausią naudą gauna tie bėgikai, kurie turi blogiausią bėgimo ekonomiją. Tai bėgimo ekonomija apibrėžiama kaip tam tikram greičiui arba atliekamam darbui sunaudojamas deguonies kiekis, tai jisai priklauso nuo daug faktorių, čia atskira laida, kas yra ta bėgimo ekonomija ir kaip ten ją gerinti arba ką jinai reiškia, bet panašu, kad tie, kas turi blogiausią bėgimo ekonomiją, labiausiai, taip sakant, gauna naudos daugiausiai iš tų batelių. Ir kitas, paskutinis, dar įdomus momentas iš tos studijos, kad buvo tuo pačiu metu, nors visi testuoti bėgikai matė ir galėjo, patys movėsi batus, jie matė modelius, taip toliau, tai nebuvo ten jokio šita kaip blind, kad, blind study, nes su batais labai sunku tą padaryti. Bet jų buvo paklausta, kokie jų nuomonė bateliai buvo jiems patys geriausi, kur bėgimo ekonomija buvo didžiausia. Tai tik tai du bėgikai pataikė. Tai parodė, kad tas jausmas sunku. Ir tas subjektyvus jausmas, kurie bateliai tau tinkamiausi, visiškai nekoreliuoja su skaičiais ir su realiu deguonies suvartojimu. Kas šiaip gana svarbu žinoti renkantis, kad čia nėra taip lengva pajusti. Jo. Aš dar šiaip sugrįžiu šiek tiek į tą bėgimo ekonomiją ir su prastesnė ekonomija turint šiais bėgikais ir geresniu karboninių batelių efektu, super batelių efektu. Tai gal, pavyzdžiui, triatlonininkam arba plaukikam, tai būtų toks geras atitikmuo, kad suprasti, kaip tai veikia. Tai, pavyzdžiui, kuo plaukikas arba triatlonininkas turi prastesnę plaukimo techniką, tuo užsidėjus hidro kostiumą atviram vandenį jį labiau kelia ir jo tas neigiamas savybės tą prastą techniką maskuoja. Tai va čia irgi panašu, kad yra tas dalykas, kad kuo tu labiau švaistai energiją kažkur, užsidėjęs super batus, tave šiek tiek labiau taip įsprausi rėmus ir padės pagerinti tavo trūkumus. Jo, visiškai. Ir kitas turbūt įdomus, nes to pačio tyrėjo kitas įdomus klausimas ir padaryta studija atsakyti tą klausimą. Tai ir ką mes irgi diskutavom ir labai dažnas toks klausimas, tai yra ar šitie karboniniai bėgimo bateliai, tie gerieji, tikrieji peba karboniniai bėgimo bateliai vienodai padeda ir top elitui ir lėtiems bėgikams. Taip. Ar nėra taip, kad tie, kas iš tikro, kaip ir dauguma bėgikų toli gražu, nebėga po 2.55 maratono. Kur realiai pradžioje ir buvo testuojama ir tam ir buvo kurtas batas. Taip. Tai vat būtent jis buvo ta F1 kategorija didžiuliam greičiam ir pasaulio rekordam, bet po to, aišku, pardavinėjimas tai bėgikam, kurie ten bėga iš 4 ar kartais net iš 5 valandų. Tai dvigubai lėčiau realiai. Taip, tai vat ar nauda yra ta pati, tai vėl aš nesigilinsiu ten jau labai detaliai visas detalės, bet tas Dustin Joubert padarė irgi studiją su lėtais bėgikais, kurie bėgo 5 ir 6 minučių peisais. Tai tokiais maratono laiku gal tarkim irgi ištransliuojam, tai čia yra nuo 3 valandų 30 minučių iki 6 valandų 15, jeigu neklystu. Taip, ir žiūrėta 4 valandų 15. Taip, ir lyginta ten berods lygino su ASICS Hyperspeed, tais pigiais, bet patikrintais, bet paprastais bėgimo bateliais. Bet kurie šiaip iš esmės net jau nebėra tokie, jie jau yra šių laikų tokie kasdieniai bėgimo bateliai. Tai man čia kai kuriuose studijose, kai yra lyginama su paprastais batais, aš tai paimčiau vos ne ekstremumą tokį, kur jau... Konversus. Ne konversus, bet tarkim, kas žino, gal ASICS Kayano modelis, kur yra toksai sunkus, balki batas ir, pavyzdžiui, lygint su jo, nes tarkim, lyginimas su jo šiek tiek greitesniais kasdieniais bateliais, kur jau irgi šiek tiek pakeis tos technologijos jau kartais gal praranda prasme, bet bendri trendai vis tiek matosi lyginant vienus su kitais. Tai bet kuriuo atveju tai vat įdomu, kad tos naudos lyginant su šitais ASICS paprastais bateliais prie 6 minučių peiso buvo
tik vos vos iki 1%, apie 0,9% vidurkis ta nauda, 5 minučių peisų apie 1,5%. Taip. Tai ženkliai mažiau negu bėgant tuo, vat, trijų kem penkių. Taip. Tai, kur kalbam apie 4% ir taip gradualiai mažėja su lėtesniu bėgimo tempu. Tai kaip ir atsakymas, čia vėlgi dabar reikia ir labai įdomi diskusija, nes akivaizdu, kad yra tiesiog čia turbūt kažkas susiveda ir paprasta fizika, kad kai nu, vis tiek ta medžiaga ir ta potencinės ir kinetinės energijos sąveika, jinai turbūt nu, pilnai pasireiškia tik tai tada, kai yra didelis smūgis, didelė jėga sugražinama, ta medžiaga turi pakankamą impulsą susitraukti ir tą atlikti tą spiroklės efektą, tai kai mes bėgam lėtai, tikėtina, kad tai tas efektas žymiai mažesnis. Jo. Bet jis yra tikrai reikšmingas ir kitas dalykas, kad kaip ir tam straipsnį tyrėjai, jeigu sako, jeigu mes konvertuosim tai maratono laikus, tas pokytis vis tiek bus nuo 2,5 iki 3 minučių. Geresnis maratono laikas. Taip. Tiems net ir lėtiems bėgikams, kas nu, bet kuris bėgantis maratoną 3 minutės supranta, kad tai yra didžiulis skirtumas ir turbūt, jeigu žmogui, kuris ruošiasi maratonui, sakytum, ar tu ten savo tos pinigėlius investuosi į tas 3 minutės, nu, tai dauguma turbūt sutiktų susimokėti už tas 3 minutės. Aš norėjau sakyti, kad čia vis tiek yra 3 nemokamos minutės, bet jos nėra nemokamos. Jo, jos toli gražu nėra nemokamos. Jos yra šiek tiek brangesnės negu galėtų būti, bet jo, 3 minutės, nors taip pat jo, toj bendroji dideliai skaliai atrodo, tai tik tai niekingas 0,9%, bet tai gali būti žmogui, kurio tikslas yra išbėgti maratoną iš 4 valandų, tai gali būti tas va, pakeičiantis faktorius, kur arba jisai subėgs 3,59 arba tai subėgs 4,01. Tai didžiuliai rezultatų skaliai šitas tikrai nepakeis žmonijos istorijos eigos, bet žmogui tai gali būti tikrai didelis pasiekimas ir laimėjimas. Jo. Tai va, tai apibendrinant tokią pirmą ir esminę gal dalį, tai jo, kas turbūt svarbu, PEBA, karbonas, nu, jeigu žinom, ką jisai daro, ir tas PEBAS ir karbono santykis, tai čia yra tas magiškasis receptas. Tai, kad reikia žiūrėti atidžiai, nes ne viskas, kas karbonų žyba yra gerai, nes šiuo metu ir panašu, kad nuo pernai metų ta rinkoje situacija iš esmės nepasikeitė, mes vis dar turim tuos 3 pagrindinius žaidėjus, Vapor, Alpha ir Meta Speedy. Aš dar šiaip iš tikrųjų pridėčiau, čia gal labiau ne iš mokslinių studijų pusės, nes gal trūksta šiek tiek tų įrodymų, bet tai, ką matau elito rinkoje, ir ypač kalbant nebūtinai apie maratoną, bet apie pusmaratonius, tai Adidas Adizero Dios Pro, ypač ta antra, arba dabar trečia versija, tai ir pasaulio rekordas pusmaratonio buvo pagerintas su jais ir labai daug tikrai aukšto lygio rezultatų užfiksuota, tai aš juos irgi visgi įmeščiau tenais, nes manau, kad, mat irgi, nu, čia iš galvos šitas dalykas yra, bet manau, kad net daugiau aukšto meistriškumo tų jau pačių aukščiausių rezultatų buvo pasiekta pusmaratonio distancijai su Adidas batais, negu su Nike. Čia tikrai bet aš net nebejoju, kad dabar sekanti inovacija tikrai ateis iš Adidas stovyklos, nes jau jie dabar tikrai krapšto galvą, ką daryt po šitokio Nike smūgio. Tai. Jo. Bet iš esmės taip, tai apibendrinant šitą gal dalyką, tai kad ne visi karboniniai bateliai, ne visi super bateliai yra vienodi, net yra dabar net jau ir gamintojų klasifikacijos, jie tuos pačius karboninius batelius skirsto, pavyzdžiui, tos pačius Hokos paėmus, Carbon X'as, jisai jau yra traktuojamas kaip arba labai ilgų distancijų bėgimo batelis, bet jis nėra, apie jį net nekalba kaip apie maratono, ten apie 2 valandų bėgimo rezultatą. Jie turi savo Rocket X, kuris jau yra aukštesnės klasės greitesnis bėgimo batelis už Carbon X. Jie buvo yra super bateliai, jie buvo yra su karbonu, bet jų yra skirtingos jau kategorijos. Tai va čia va, irgi renkantis tuos batus, tai tikrai nu, vienas dalykas pasižiūrėt gal ką tikriausiai dauguma renkasi ir nu, kur yra greičiausiai tie rezultatai išfiksuojami, kitas dalykas, kas tinka tau, nes nu, tarkim, jūsų patirtis irgi ten su Alpha Flys, kitų žmonių ten labai priklauso nuo bėgimo technikos, nuo tos pačios net pėdos gal struktūros. Jo, tai vat, tai jo, čia dar verta tikrai sugrįžti ir paminėti, kad iš tos padarytos studijos Dustin Joubert
kur tos studijos su lėtais bėgikais 5 ir 6 minučių per kilometrą greičiu. Ir ten buvo berods, aš tuoj pasižiūrėsiu, nenoriu suklyst, ten buvo 16 tyriamųjų ir net 5 iš 16 performanso su karboniniais, tai super bateliai, suprastėjo. Ši 30%. Taip. Tai ir tai yra tikrai faktas, kurį parodo didelė dalis studijų nuo jų, kad yra, kad žodžiu taip, kad mes turim bendrą, jeigu imam visą statistinę tą grupės tendenciją, dažniausiai yra ženklus pagerėjimas, bet yra tie individualūs outlieriai, kuriems tie bateliai karboniniai ir peba, jie visiškai neveikia ir net sukuria priešingą efektą. Tai tas labai įdomu, galima būtų spekuliuoti ir galvoti, kokios yra to priežastis, čia tikriausiai susiję su individualia bėgimo technika ir čia ilga diskusija, kodėl, bet aš manau, vat, praktiškai, ką galima būtų padaryti, tai turbūt įsivertinti, net jeigu jau taip atsitiko, kad investavote tuos batelius, bet norit pasižiūrėti, ar esate tas responderis ar non-responderis, tai tikėtina, kad reikėtų ir mini tyrimėlį, jo, nes mes negalim laboratorijoje įsitirti. Nu, dauguma ten tikrai nesumokės už VO2 tyrimą vien tam, kad ir jokia turbūt laboratorija nesutiks dar atskirų protokolo kurt, kad patestuot mėgėjom porą skirtingų batelių. Tai, bet iš tikro širdies ritmas, pulsas yra, jeigu mes sportuojam iki antro ventiliacinio slenkščio, jisai praktiškai vienas prie vieno koreliuoja su deguonies suvartojimo kreive. Tai jeigu mes, pavyzdžiui, nedideliu intensyvumu bėgame su paprastais bateliais ir su karboniais, vien žiūrėdami savo pulsą bėgimo metu, aišku, čia turi būti vienodos sąlygos, vienodas kavos kiekis išgertas ir tik toliau. Nu, tai tikriausiai geriausia gal irgi būtų tos pačios treniruotės metu, vos ne, gal net ir stadione, kad visiškai lygi vieta, kad galėtum, tiesiog kuo vienodesnės sąlygos vieną ar kitą matuojant. Taip, ir tada tikrai turėtume pasižiūrėti, kad bent jau su karboniais bateliais tas pulsas nebūtų aukštesnis negu bėgant su paprastais. Nes pagal tai, ką rodo tyrimai, vis dėlto yra ta visai nemaža, kaip tu sakai, 30% tikimybė, kad jums tie bateliai gali pakenkti. Tai čia tiesiog dalykas, kurį tikėtina, bendrai paėmus tikėtina, kad neprašausit, bet vis dėlto yra ta galimybė, kad jūs esat non-responderis. Taip. Ir aš sakyčiau, kad gal jo dar šitoj vietoj jau tą mini tyrimėlį vystant gal dar būtų galima net ir pridėti tą RPE arba vadinamą pastangą vidinę, tiesiog irgi pabandyti pastebėti, ar pastanga nesikeičia, ar tarkim pasikeitusi gal net bėgimo technika, ką gali išprovokuoti nauji bateliai, ar tai tarkim nesukuria kažkokio efekto, kad tu jauti, kad daugiau energijos švaistai, nors gal pulsas nebūtinai tą procesą, bet galimai tai turėtų šiaip sutapti vienas su kitu, bet jo, kažkokį porą faktorių išsirinkti. Tai. Ir beje, kaip ir mes matėm tyrimuose, kad šitas faktas, vat, kad yra responderiai, non-responderiai, galioja tiek mėgėjam, tiek ir aukščiausio meistriškumo, nes ta studija buvo daryta dar su Kenijos bėgikais ir ten buvo, irgi grafai mesti. Ten buvo gana įspūdingų non-responderių. Jeigu neklysiu, net tiki, kad vos ne iki 11% paprastėjimas. Tai čia yra, wow, tiesiog. Taip. Gali, jeigu taip žiūrint aklai skaičius, tai pagalvojus 10% skirtumas į maratono distanciją, tai tave skirs nuo aukso medalio ir nuo 356 vietos Vilniaus maratone. Šiaip, bet čia tikrai labai įdomu, sakau, tos biomechaninės priežastys, kitas įpratimas, nes tie bateliai, kas irgi su jais bėgioja, pavyzdžiui, kas pirmą kartą gyvenime yra užsidėjęs Alfa Fly, kaip ir man teko neprisiniausiai, tai atrodo, kad iš naujo turi mokintis bėgti. Tai tie pirmieji išbėgimai yra ant tiek nepatogus ir su nekstais tai užtrunka trumpiau, su Alfom bent jau man tai užtruko bent 2 savaites, kol aš pradėjau atrast tą žingsnelį. Tai aš manau ir tai tą bėgimo ekonomiją gali pakankamai smarkiai takot, bet klausimas ar šitą. Okay. Ar čia jau per daug giliai nelyskim į tai. Okay. Šiaip galvoju, norėsim dar pašnekėti apie tai, kaip karboniniai bėgimo bateliai, super bateliai veikia mechaniškai, biomechaniškai mūsų pėdą ir koks yra tas
ilgalaikis efektas, bet dar gal norėčiau šiek tiek įmesti statistikos, nes dabar taip visai pakalbėjom apie tuos maratono rezultatus ir ypač apie gal žemesnio lygio, tiesiog mėgėjų sportininkų rezultatus, kad matosi kažkokie pozityvūs trendai, ne tokie dideli kaip elito bėgikų, bet jie yra. Tai pažiūrėti tą makro vaizdą, ne? Nes mes dabar pakalbėjom apie tą laboratorinę dalį, bet kitas dalykas, kas labai įdomu ir aš tiesą sakant, nes Arnui buvo deleguota šita užduotis įsigilinti į statistiką ir skaičius, bet mes tikrai labai daug diskutuojam vat, su treneriais ir su bagikais pastaruoju metu, kad per pastaruosius kelis metus tikrai yra jausmas, kad ypač ilgų nuotolių bėgimuose įvyko kažkoks mega šuolis ir persilaužimas ir kad tikrai tiek pasaulio rekordų krito per tokį trumpą laiką ir tas bendras performance lygis tiek smarkiai išaugo, deja ne Lietuvoj, bet užsienio šalyse, kad nu, kyla klausimus, kas čia darosi ir ar čia nebus tas mechaninis dopingas, arba kitaip tariant karboniniai bateliai su to susiję. Tai va, įdomu ką ta statistika sako. Tai aš gal taip išskaidysiu į dvi dalis šitą klausimą ir pirmą pakalbėsiu apie maratoną, kadangi gal daugumai žmonių tai yra artimiau, aktualiau ir jau tiesiog apie tai daugiau šnekėjom ir paskui net nueisim į stadioną ir pažiūrėsim, kokie tenais trendai yra paskutinių metų. Tai nuėjau aš į lengvos atletikos oficialų puslapį ir išsitraukiau statistiką nuo 2012 metų iki 2022 metų maratono rezultatuose top 100 bėgikų. Ne pačių rezultatų, nes tarkim top 100 gali būti vieno bėgiko 3 rezultatai, tarkim paėmus Eliudą Kipčiogę, bet grinai bėgikų skaičių, kurie pasiekė tam tikrą rezultatą. Tai vyrams užbrėžiau 2.06 ribą, nu čia jau yra top elitas visiškai. Visiškai. Moterų atitinkamai pagal taškus, kad būtų daugmaž panašus rezultatas, paėmiau 2 valandas 20 minučių ir 30 sekundžių. Tai galim paminėti, kad Lietuvoje istorijoje nėra net arti to bėgusių žmonių. Taip. Lietuvos vyrų maratono rekordas yra 2.12.35. Moterų bijau pamaloti, bet jeigu neklystų 2.28 kažkas. Jeigu ką, pataisysim šitą. Tai apie vyrus kalbant, iš 2 valandų ir 6 minučių 2012 metais, tai buvo olimpiniai dar metai, galiu šitą paminėti faktą, prabėgo 23, 2013 metais 12, 2014 14, 2015 9, 2016 vėl buvo olimpiniai metai 15, tada 2017 metai yra jau karboninių batelių atsiradimas, bet jie dar nebuvo labai komerciškai prieinami. Tik tai, ilgą laiką jų nusipirkti net negalėjai. Tai. Jo, tik tai grupelė žmonių galėjo juos gauti 2017 metais. Tai tais metais buvo prabėgta 16 maratonų iš 2.06, 2.18 26, 2.19 33, 20 išbraukė, nes COVID-o metai, tai ten buvo panašu gal, bet ir tai buvo panašu, kas buvo tiesiog anksčiau, 2.21 43 ir 2.22 44. Tai realiai įspūdingas, visiškai nesuvokiamas padidėjimas. Vidutiniškai nuo 2.12 iki 2.17 metų mes turėjom apie 14, tarkim, maratonininkų, kurie prabėgo iš 2.06, 2.19, 2.21 jau kalbam apie 40. Tai jo. Daugiau negu dvigubai išaugo skaičius. Wow. Kalbant apie moteris, iš 2 valandų 20 minučių ir 30 sekundžių 2.12 išbėgo 8, 2.13 2, 2.14 4, 2.15 4, 2.16 1, 2.17 5, 2.18 12, 2.19 15, 2.20, nors ir karantiniai metai vis tiek 14, kas yra 3-4 kartus daugiau negu anksčiau, bet kokia atveju, 2.21 13 ir 2.22 35. Taip, nu tai iš vis 10 kartų. 10 kartų, jo. Ta prasme. Ir turint omeny, kad tikrai galim pasakyti, kad nes sekam tą sportą taip iš labai labai arti, kad treniruočių metodikose tikrai nebuvo jokių esminių pokyčių, apie jokį dopingą kažkokį naują, nu, nes vis tiek tą reikia atminusuoti, bet kai gimė tikrai irgi nėra nieko sužinota. Aš manau, kad jo kiek vartoja, tiek vartoja. Taip, būtent. Nu, tada pasme, aš lenkiu prie to, kad niekas daugiau nebuvo jokio vieno faktorius tokio dramatiško ir akivaizdaus, kaip karboninių batų atsiradimas. Jo. Ir grinai lūžis yra ties 2017 metais, kai jie atsirado ir kai pradėjo po truputį jos komerciškai naudoti. Dvigubai, trigubai moterų atveju net ir dešimgubai iššoko tie maratono pasirodymai.
Bet važiuojam į stadioną ir paimam vidutinius nuotolius, tai yra 800 metrų, 1500 metrų ir 5000 metrų. Tai čia irgi iš lengvos atletikos puslapio paimta statistika. Kas jau reikia pasakyti, kad tai yra bėgimai su startukais. Tai jo, nebe Vaporfly, bet nebe Alphafly. Taip, bet jo, tai gal vat, koks yra skirtumas, tai tarkim stadiono bėgimuose negalima bėgti su tai standartiniais plento karboniniais bateliais dėl reguliuojamo aukščio, bet startukų technologijos irgi pasikeitė. Jos šiek tiek vėliau, gal sakyčiau, buvo implementuotas negu plente, bet kokiu atveju startukai drastiškai pasikeitė, irgi buvo pradėtas naudotas karbonas, Nike'as Zoom X pagalvėlės tas naudoja, nu, tiesiog tai, kokie buvo startukai prieš net kokius 6 metus, tai. Jau šiuolaikiniam bėgikui aukšto lygio jau jų nebeįsiūlytum, jisai tikrai nebėgtų varžybose su jais. Tai. Bet žiūrint į rezultatus, ypač kas labai yra įdomu vyrų tarpe, nebuvo kažkokio labai staigaus šuolio ar kilimo apskritai. Ir iš tikrųjų visose distancijose 2012 metai buvo tokie gal... Kas kur, buvo olimpiniai metai. Jo, Londono olimpinės žaidynės, tai tais metais buvo, tarkim, vyrų 800 rezultatai fiksuoti buvo greitesni negu minutės 44, kas vėl yra dviems, daugiau negu 2 sekundės. Bet aišku, tas legendinis, epinis olimpinis finalas ten turbūt... Jame ten... 5 bėgikai iš vienos kem 3 išbėgo. Tai ties vienas bėgimas ten reikšmingai statistiką pakeitė. Tai va tais metais iš vienos kem 4 subėgo 16 žmonių ir tai yra daugiausiai per paskutinius 11 metų. 1500 metrų bėgime iš 3.30 2.14 metais buvo daugiausiai subėgta rezultatų ir 5000 metrų bėgime 2.10-2.12 vis tiek buvo aukštesnių rezultatų ta aukštesnių rezultatų era. Paskui nuo 2.13 taip iki 2.20 gal buvo lengvas toks šlagas ir sulėtėjimas tos progresijos, bet vyrų rezultatai nepasiekė tokio lygio kaip tarkim plento bėgimuose. Kalbant apie moteris, labai iškalbinga statistika, kurią irgi galėsim vaizdiškai tiesiog atvaizduoti. Merginos, kurios išbėgo 800 metrų iš minutės 59 iki 2020 metų, daugiausiai tokių pasirodymų buvo 2015-2016 metais ir buvo po 18, 2021 ir 2022 metais atitinkamai subėgo 26 ir 23 merginos. 1500 metrų iš 4 minučių bėgime tokia visiškai graži progresija kylanti į viršų ir irgi 2021-2022 metais per paskutinius 11 metų daugiausiai yra tokių rezultatų, 14 ir 16, ir 5000 metrų bėgime iš 14-40 išbėgusių moterų irgi yra 2021 metais daugiausiai 16 ir 2022-11, kai paprastai ten jau būdavo po 5-7, kartais 10. Tai rezumė šitų skaičiukų tokia, kad moterų bėgimuose matosi tas irgi lūžis, nors vyrų nelabai. Taip, tai vat labai įdomu. Irgi įdomi statistika, nes maratono rezultatuose irgi yra tas drastiškesnis skirtumas tarp moterų bėgimo rezultatų negu tarp vyrų, bet nu, matosi bent jau trendai vyrų kylantis. Čianais vyrų rezultatai tokie yra labiau nu, arba geresni, arba prastesni, o moterų yra drastiškai pakilę. Tai, vat, labai įdomu, ar karboniniai bateliai, ar gali būti taip. Šiaip kad... tikrai įdomu ir kiek žinau, nėra darytos dar studijos nei atskirai su moterim, nu kaip ir visą laiką moterų sporto tyrimą visą laiką vėluoja, nei lyginant vyrų ir moterų pokyčius su karboniniais bateliais, jo. Bet tikrai galima įsivaizduoti, nes ta bėgimo ekonomija yra skirtinga vyrų ir moterų, ir kad jeigu tai susiję kažkaip, kad tie responderiai dažniausiai būna blogesnės bėgimo ekonomijos, galima bent jau hipotetiškai tart, kad moterim tas efektas yra tiesiog didesnis, bet kiek žinau, vėlgi, aš gal kažką ir praleidau, bet kiek žinau, dar tai nėra ištyrinėta. Bet apie tai pasvarstyti galima ir nu, statistikai yra kažkas čia tokio tame paslėpta. Tai vat labai įdomu, kad į lengvojo atletikoje, trumpesniuose nuotoliuose, vidutiniuose nuotoliuose kažkokio labai didelio skirtumo tarp vyrų nematom, tarp moterų yra maratono rezultatuose elito lygyje, tai yra kosminiai skirtumai ir irgi
mes, nu, tarkim, imant šitą statistiką, mes tikrai nežinom, ar tai apie maratono bėgimą kalbant, ar visi šitie rezultatai buvo pasiekti su karboniniais, tarkim, bateliais, bet mes spėjam, kad taip yra, nu, nes... Nu, matom tiesiog, kad nieks jau iš tų elitinių laikų jau nebepamatysi, kad su kinvarom taip. Arba pegasais bėgtų kažkas, tai čia jau tiesiog taip nebebūna. Tai turim pagrindo spėti, kad tai yra būtent super batelių efektas, nes jo ir labai aiškus... pjūvis, lūžis taip. Metų prasme, kada jie buvo pradėti daryti ir jo pagal tai su ko finišuoja žmonės. Vis dėlto matom, kad startukai, kad ir pranašesni gerokai už tuos senus startukus, bet tokio rezultatų dramatiško prasme... nėra tokio dramatiško pokyčio, kas visiems lengvaatlečiam turbūt turėtų ausis būti stačios ir turėtumėt įvertinti tai, kad... Jo. Ir žinau, kad tokio. Yra dabar dauguma šiek tiek skundžiasi ar pergyvena, kad Lietuvoje gan sunku yra įsigyti startukus, tuos naujus super startukus, tai panašu, kad gal nereikėtų per daug dėl to pergyventi. Čia ir... kaip apie geram šokėjui arba blogam šokėjui. Nu, netrukdo. Tai va. Tai va, tai tokia, nu, tikiuosi įdomi ir kitiems žmonėms statistika, man tai buvo toksai jo irgi labai akis atveriantis tai. Dalykas, tai norėjom pasidalinti labai šituo. O toliau dar galim vat, įlysti irgi apie tai, kuo karboniniai bėgimo bateliai yra gerai, kuo blogai, kuo gerai, tai nu, pagal rezultatus, kai kuriuos galim spėti, tai tiesiog apsimoka su jais bėgti, jeigu nori bėgti greičiau. Bet koks yra long terminis, ilgalaikis efektas ir kaip apskritai vat, veikia mūsų pėdą, mūsų didį pirštą fasciją, iš kinės terapinės pusės. Taip, tai va šitą dalį pabaigai pasistengsiu greitai, nes jaučiu, kad mes galim ir iki vėlyvo vakaro šnekėti šitom temom, nes tikrai taip smagu. Kad tuo įsipilsim kokio laus ir pratęsim, ne? Bet manau, kad daugumą klausytojų tikrai prarasim kažkur pakeliui. Tai iš tos kinesiterapinės pusės tai be galo įdomu iš tikro ir vienas dalykas, ką aš pastebėjau ir tik dabar besigilinamas, taip tikrai suvedžiau visus galus iki galo ir iš tos mokslinės pusės, tai ką pastebėjau, kad kai tik pradėjau darbuotis ir gydyti bėgikų traumas, tai vos ne pati dažniausia arba tikrai top 3 trauma buvo plantarinis fascitas. Kas yra susidūręs iš jau seniau bėgiojančių, tai tikrai žino tą tokį pado apačioje prie kulno, ten, kur plantarinė fascija, ta pagrindinė pado fascija, kur tvirtinas prie kulnakalio, ten yra toks charakteringas ir labai labai erzinantis skausmas, tokia tendinopatija, kurią labai daug bėgikų yra turėję, tai kai atsirado šitie karboniniai batai, jinai beveik išvis dingo. Ir tai yra neįtikėtina, kad į šiek tiek lengvatlečiai, kurie su startukais bėgioja, dar turi, šiek tiek turi treilininkai, kurie bėgioja ten įkaliam ir nuokaliam labai stačiom, bet tarp lentininkų, tai ta trauma taip iš top 3 nuėjo į kokį top 12. Okay. Tai irgi mano grinai klinikinis tik tai pamatymas, bet tai labai pasikeitė. Ir dabar vat, beskaitinėdamas apie tos karbonijos plokštelės tą poveikį, būtent kad jinai sustiprina vidinius pado raumenis giliuosius ir plantarinę fasciją ir iš dalies kompensuoja jos veiklą, nes tie gilieji pado raumenis ir plantarinė fascija iš esmės vėlyvo atsispirimo metu, kai jau mes esam be pakelę pėdą nuo žemės, tas paskutinis vat, atsispirimo momentas, ten pirštai turi smarkiai spausti į žemę, stabilizuoti pėdą, kad mes galėtume pakilti. Yra įdomi studija daryta, čia labai trumpas nuokrypis, kai jie buvo šitą tiesiog blokados metu, blokuojant nervai, išjungti tie gilieji pado raumenys. Mhm. Tai kas atsitiko, kad sutrumpėjo žingsnis ir žymiai anksčiau pakeldom koją ir žymiai pagreitėjo kadensas. Okay. Tai tiesiog toks mažas, nepropulsyvų žingsnis pasidaro, bet jisai dažnas viskas, bet tiesiog neišeina iki galo atsispirti be jų. Tai kai atsirado vat, šitie karboniniai batai, šitų vat, tie raumenis ir fascija, kurie šitą darbą atlieka, jie nebestromavo. Iš biomechaninių studijų beje irgi lygiai taip pat matom, kad dalykas, kuris atsitiko, kad padidėjo, sumažėjo šiek tiek kadencijos, padidėjo žingsnio ilgis ir padidėjo laikas ore.
Tai, tai būtent tas žingsnis tapo toks ilgesnis ir galingesnis. Klausimas ir laikiai perspektyvių, kas su tais giliaisiais pado raumenim vyksta. Tai. Nes turbūt, nu, kaip, kaip ir visi nu, galvoja logiškai, kad nemokamų dalykų nebūna, jeigu mes iš vienas dalykas iš kažkur paėmam, perkeliam tą energiją, tai vadinasi, kažkur kitur kūnė jinai turi išlysti, nu, kad turi, jeigu, jeigu mes nukenksminam, taip sakant, padą, traumas turbūt pakils viršų, ką tikrai ir matom, ir, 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 ir mano praktikoje tas matosi, ir, ir vat, kiek skaičiau, ir, irgi dar labai nedaug tų klinikinių rimtų tyrimų, bet bent jau iš tokių anekdotinių terapeutų vat, pasidalinimų, kad tikrai žymiai sumažėjo pėdos traumos, bet padidėjo kelio klubo juosmens traumų. Krova kyla į viršų tiesiog. Ir, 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 ir išskyrus tik tai vat, įtarimas dėl laivakalio stresinio lūžių, nes yra ten tyrimas, kur įtaria, kad galbūt laivakalio stresiniai lūžiai susijęs šiek tiek su karbonu. Bet čia nu, labai kvestionuojamas dalykas, tiesiog verta paminėti, kas, kas gilinasi tuos dalykus. Tai va, tai jo, ir grįžtant prie tų padų raumenų, tai kas su jais vyksta, yra labai įdomu, ir ten kažkas lieka iš jų, nes ir aš vat pasakau savo istoriją. Tai labai norėjau, kad pasidalintumėt šito. Tai čia jinai labai tinka, nes mes neseniai buvom stovykloj sporto Gran Canaria, kur aš šiek tiek užsibuvau ilgiau, ir ten nusivežiau visiškai naują porą Alpha Fly, savo pirmųjų Alpha Fly, kurios norėjau pabandyti, susipažinti su šita technologija ir dėl to, kad bagažo netilpo kiti kėdai, aš iš esmės nenusivežiau jokių, jokių batelių, nu, paprastom treniruotėm ir kažkaip ten tiesiog nenusipirkau jų ir taip gavos, kad visą stovyklą apie porą mėnesių prabėgiau visas treniruotės su Alpha Fly. Kiekvieną dieną, realiai. Kiekvieną dieną, jo. Kas tikrai, nu, nerekomenduojam ir iš finansinių, iš visokių kitų paskatų, bet kažkaip taip atsitiko. Ir grįžau tada į Vilnių ir iš karto susidėjau senus ten tokius treilo jau padėvėtus Pegasus ir išbėgau ir man buvo visiškas šokas. Atrodė, kad aš nebegaliu pabėgti. Taip kirto ir per nuotaiką, ir per kūną, skaudėjo blauzdas, skaudėjo pėdas. Tai gerą savaitę, gal net dvi turėjau iš naujo mokytis bėgiot su paprastais batais. Tas pokytis buvo nu, tiesiog dramatiškas. Bet tai realiai tai buvo ir padidėjusi raumeninė, tiksliau apkrova kaip ir neturėjo būti padidėjusi, nes nei krūvį padidėjo, nei kažkas, bet tai kaip kūnas priėmė krūvį pasikeitė. Ta, būtent pėda ir čiurnos raumenis, kurie eina per čiurnos sąnarį, būtent ta grandis, kurią labiausiai pastiprina karboniniai batai. Pastiprina, jinai, turim omeny, kad ne, nestiprina fiziškai kaip taip, raumens. Kompensuoja bet, jos darbą, jo, taip. Tai būtent ten labiausiai ir jautėsi, tai tikrai keturgalviai sėdmenis viskas ok, ten niekas daug nepasikeičia, bet blauzdos raumenis, pado raumenis labai labai verkia grįžę prie įprastų batų. Tai, tai vat, čia turbūt svarbiausia tą įvertinti, tai du dalykai, kad vienas, kad pasikeičia žingsnio pobūdis, pasikeičia sanariai ir raumenų grupės, kuriuos mes apkraunam. Tai nėra, aš sakyčiau, ilgalaikį perspektyvą, tai nėra nei kažkaip, nei geriau, nei blogiau. Aš nemanau, kad bendrai paėmus, ir tikrai bandžiau įvertinti, ar padidėjo traumingumas sportininkų pradėjus bėgiot su, su karboniniais batais. Tiesą sakant, bet čia tik tai mano nuomonė, aš manau, kad net vos, vos sumažėjo. Mhm. Bendrai paėmus, manau, kad sumažėjo, nes tos būtent achilo, blauzdos ir plantarinės fascijos traumos, jos tokios buvo, jos nu, tokios visiškai dominuojančios ir tikrai labai nu, tokios nervinančios ir visus labai stabdančios, tai jos tikrai sumažėjo. Kelio traumos dažniausiai runner's knee ir taip toliau, jos yra lengviau tvarkomos ir, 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 šita, ir, ir jos netokios baisios. Tai aš nesakyčiau bendroj visumoj, bet irgi čia tik tai sakau. Dar kartą pabrėžiu, tai ne mokslas, čia tik tai mano pastebėjimai, kad šiek tiek sumažėjo. Bet, ir dar, atsiprašau, kad per daug, bet šitoje vietoje mes dar nežinom šitais atvejais, kiek žmonės laiko praleidžia tais bateliais. Ar jie taip, taip pakaitomis tiesiog bėgiojasiais, ar jie visą laiką su jais bėgioja. Tai čia vat irgi gal nu, daugiau konteksto įnešus būtų galima konkretesnius dalykus matyti, bet nu jo, čia nėra mokslinis tyrimas, čia daugiau tiesiog praktiniai pastebėjimai. Taip, būtent. Tai...
Tai va, tai iš tos kineziterapinės pusės, tai sakau, rezume toksai, kad reikia įvertinti, kad tai yra kitoks batas, jis kitaip veiks kūną, reikia prie to pratintis, reikia tai įvertinti, tikėtina, kad ir bėgsit greičiau, tai jau vien tai bus kitokios apkrovos, tikėtina, kad reikia gal, ir tada, nu, svarbiausias klausimas, galvot, ką daryti su tais ruomenim, kurių darbo kompensuoja šitie kėdai. Ar paliekam jos tyloj tenai nurimti, ar reikėtų vis dėlto kaitalioti tuos batus ir turėti labiau plonapadžių batų ir lankstesnių, vat kaip šitą, kurį tu rodai. Aš norėjau sakyti, galima net vaizdžiai parodyti, kaip, pavyzdžiui, žingsnio fazės metu atrodo atsispyrimas, tai paėmus paprastą batelį, kai mes atsispirinėjam, jisai sulinksta ir vat yra, pirštas yra įdarbinamas, tuo tarpu su karboniniu batu, nu, kadangi tu jo nesilinksi, jisai tiesiog prarėda. Va, čia tas vadinamas ta rocker efektas. Taip. Tai vat, realiai tie raumenys yra išjungiami, kas automatiškai nuima apkrovą nuo jų ir, vat, kaip jūs sakėte, apatinės kojos dalies traumos sumažėjo, nes apkrova tiesiog sumažėjo. Bet... Tai mano rekomendacija būtų tikrai, kad pasilikti šituos batelius tik tai esminiam treniruotėm, greičio treniruotėm, maratoniniam treniruotėm ir varžybom, o tuos kasdienius regeneracinius bėgimus, gal net lengvas tempinės treniruotės ir šiaip didžią dalį kilometražo bėgioti su paprastais, ūkiškais, tais neseksi bateliais, bet tais, kurių padai lankstosi. Tai aš irgi gal, va, čia paskutinis tikriausiai, vienas iš paskutinių dalykų, ką ir norėjom paminėti, tai jau mūsų rekomendacijas, kaip tuos super batelius naudoti, tai aš irgi visiškai pritarsiu ir žinau, kad yra šalininkų, kurie sako, nu tai jo, greičiau bėgasi su jais, tai geriau visą laiką ir bėgioti su jais. Bet aš irgi esu tos nuomonės, kad su jais varžybiniai bėgimo bateliai yra skirti varžybom. Ir su jais reikėtų praleisti kuo mažiau laiko, kad galėtum ir jausti tą net ir sakyčiau psichologinį emocinį efektą, kai užsidedi tą lengvą greitą batą ir bėgi greičiau. Sutinku, tik įstepsiu, kad kuo mažiau, bet ne per mažai. Tai irgi nedarykit tos klaidos, kad nes, kaip ir minėjau, tie bateliai, prie jų reikia prasti, būtent. Jie netipiški, prie jų pasikeičia žingsnis, pasikeičia apkrovas, tai nedarykit irgi taip, kad bėgiojat su labai labai paprastais ten kokiais plonapadžiais bateliais, laikot prie indų servizo Alpha Fly ir tik tai esminę maratonui, užsidedat juos tą vieną kartą per ar du kartus per metus. Tai per daug irgi rizikos yra. Vienas, kad jūs nebus įpratę, kūnas nebus adaptavęsis prie tų batų, kitas, kad pradės ten koks nors kelias dirbti taip, kaip nėra įpratęs ir gausi traumą. Tai to irgi nedarykit. Jo. Reikia rasti tą gerą balansą. Bet... Jo. Tai vat būtent aš irgi ten norėjau pasakyti, kad varžybiniai bateliai yra skirti varžybom, bet jo, kaip ir su viskuo, ir jau esam irgi epizodą paskutinę savaitę prieš maratoną padarę, kad prieš varžybas eksperimentuoti nereikėtų. Tai tikrai reikia išsibandyti tuos batus, pasidaryti bent jau porą treniruočių, pasibėgti vieną ilgesnį bėgimą, tiesiog pažiūrėti, kaip kūnas reaguoja, nes vat, kaip irgi kalbėjom jau prieš tai, gali būti, kad netiks tiesiog tas batas. Tai jeigu nusipirksit labai brangų ir tikėtina greitą bėgimo batelį, bet jisai jums netiks, tai tada maratonas jis iš viso veltui nueis. Tai aš asmeniškai jų beveik nenaudoju treniruotis, bet nu, aš ir nebėgioju, tarkim, maratonų. Tai vat tiem žmonėm, kurie ruošiasi du kartus, tris kartus per metus kažkokioms plento varžyboms ar daugiau galimai, tai kartą per mėnesį, nežinau, kažkokiam jo tom svarbesniam varžybom, ypač prieš varžybas, jau kai daroma specifinės treniruotės, ilgesnės, kažkokios greitesnės treniruotės, tai tikrai juos užsidėti, pasibandyti, bet jo nepiknaudžiauti ir daugiau laiko jiems duoti pailsėti, negu kad dirbti. Tai turbūt kažkas arti tos būtų 80-20 taisyklės, kaip ir su aukštu intensyvumu treniruoti. Aš gal net, ir... dar, aš taip sakyčiau, 90-10, nu, bet aš gal čia kategoriškesnis šitoje vietoje tiesiog esu, bet jo. Pabandyk iš Egidijaus atimt karbonius batelius treniruotėm. Aš apie jį visą laiką galvoju dabar kalbėdamas, kai sakau, kad aš esu šalininkas, tai Egidijus yra gal atvirkščiai, kad tik jam visą laiką reikia bėgti. Nes jisai irgi pats pasakė, tai jeigu su Formulio 1 važiuoju, tai miniuko nestreniruosi su miniuko. Nu tai va, tai ir klausytojai galit girdėti, kad yra skirtingų nuomonių, bet vis tiek tas vidurkis kažkur, kad naudokim, bet ne per uoliai. Jo.
Ir dar gal į pabaigą epizodą norėtumėm pasakyti, kad mūsų draugai Sportpoint norės padovanoti vienam iš mūsų klausytojų kasdienių bėgimo batelių porą. Būtent tuos, kur reikia naudoti dažniausiai kurie svarbiausi. Taip, nes galų galia jo, tai didžiąją dalį kilometražą mes turėtumėm, mes bent jau rekomenduojam rinkti su tais paprastais kasdieniais bėgimo bateliais, tai mes paprašysime jūsų pasiekti mus, jeigu dar to nedaro, to tikimės, kad jau darot iš tikrųjų pasiekti Sportpoint profilius Instagrame ir paskelbsim, įkelsim šito video iškarpą, paskelbsim konkursą, tenais taginkit save, taginkit savo draugus, tai padidinsit šansus laimėti ir vienas iš jūsų gaus nemokamą pėdos testą bei kasdienius bėgimo batelius parinktus jums. Tai labai skatinam, rekomenduojam dalyvauti konkursui. Puikus dėlas. Jo, tai visai, nu mes jau šiaip ir šitame epizode sakėm, kad nieko nemokamo nebūna, bet čia yra ta dalis, kur yra nemokama iš tikrųjų, tai pasinaudokit ją. O ką, šiandien manau, kad tilpom į dvi valandas kalbėdami apie tokią temą kaip bėgimo bateliai, kas mums yra geras rezultatas. Jo. Tai šiaip tikimės, kad buvo naudinga, mums patiems tikrai buvo labai įdomu čia visus dalykus išsiaiškinti ir tą istoriškai net praeiti viską. Tai tikimės, kad šitas atneš naudos, atneš suvokimo, kaip kada naudoti, kaip veikia, galbūt tiesiog kaip praktiškai galėsit pasinaudoti mūsų patarimais realiom sąlygom. Kaip visą laiką, jeigu, nes čia toksai, kaip ir sakėm, labai judantis taikinys ir daug tyrimų tik atsiranda, daug ko turbūt mes dar ir patys nežinom, tai jeigu kažkokių rasit ar naujų tyrimų, ar papildyt turėsit ką, tai faina būtų, jeigu pasidalintumėt ir komentaruose savo po video, nes manau, kad mūsų klausytai daug ko ir mus dar gali pamokinti. Tai tikrai taip. Tai ir šiaip kviečiam visą laiką aktyviai diskusiją įsitraukti. Galit tą daryti Facebook'e, Instagram'e, galit... Jo, mes visą laiką atsakysim, 100%. Mus paremti kontribuir tenais, galim diskusiją už... mokamą diskusiją užkurti. Tai ačiū, kad išklausėt. Tikėkime, kad buvo nenuobodu, buvo įdomu ir naudinga ir iki kitų kartų. Iki.